konservatoriai tarnauja Kremliaus režimui. Nes taip elgdamiesi, tai jūs nemojuokit rankom. Tai yra apvaginėjama Lietuvos valstybė. Vienas dalykas, skurdinami žmonės, tai toliau, ta prasme, keliama socialinė nelygybė, o tuo pačiu ir socialinė įtampa kyla. Kada atotrūkis, reiškia, 3 procentai valdo 90 virš procentų visų turtų ir visų lėšų, visų finansų Lietuvos, o 20 virš procentų, tai čia yra europinės Eurostatų duomenys, pasižiūrėkit, triubija net jau Europą sako, kad čia iš tiesų yra socialiniai pavojai. O konservatoriai, ką sako, visio zakona, virš 20 procentų gyvena nuolatiniai rizikos zonoj žmonės ant skurdo ribos. Jie dar sako, suprantat? Po 4 metų galėsit išsirinkti kitus. Tai, bet tai sakė, kad mes geriau gyvenam nei Japonija, nei Vokietija. Ne, nu tai galima... Skaitykit, ką Kubilius pasako Europos parlamente, sako, jums čia mes labai gerai gyvenam, mums pasisekė, mes esam top... Topų topose. Suprantat, aš jums labai toks geras pajokavimas, jau ne pirmi metai, taip mes gyvenam geriausiai pasaulyje, tik žmonės kažkodėl to nejaučia. Čia buvo kalbėta apie, reiškia... Žmonės visada nepatenkinti. Taip, nepatenkinti, tai apie laimingiausią jaunimą, Lietuvos jaunimą pasaulyje, tik kažkaip tai tas jaunimas keliauja į užsienio šalis, arba Lietuvoje čia žudosi, kiek jaunų medikų nusižiūrėjo žudė per paskutinius metus. Apie medikus, priminėt man. Čia jums ir atsakymas. Žiūrėkit, apie medikus. Ligonių kasos, Seimo sveikatos reikalų komitete pasidalino šokiruojančią medžiagą, kad nebaudžiamos vysta vagystės iš privalomo sveikatos draudimo fondo. Aš tada skaitau, kas sako, štai ponas Paškevičius ir privačių įstaigų asociacijos vadovas. Jisai sako, kad neturime jokios informacijos apie tai, išskyrus tiek, kad ten buvo parodyta per televiziją, kai buvo minima, kad neskaidriai teikiamos slaugos paslaugos namuose, kurių bumą inicijavo sveikatos apsaugos reformą. Teigia privačių įstaigų asociacijos vadovas Laimutis Paškevičius. Tai vat sakykit, ar dabar ko man tikėti? Ar ligonių kasomis, arba ponu šituo, kuris sako, kad nieko jokios informacijos tokios nėra. Tai taip, aš pasakysiu, kad tas Laimutis Paškevičius, taip, jis elgiasi kaip ta beždžionėlė. Nieko nematau, nieko negirdžiu, nes tai man nenaudinga. Tai čia jau ne pirmą kartą girdime tą giesmelę, o dabar, ta prasme, šita situacija slinktis iš privalomo sveikatos draudimo fondo, kuris sudaro apie 3,5 milijardų eurų, tai pagal visas, reiškia, akumuliuojamas pajamas, jisai yra trečias Lietuvoje pagal dydį šiandien privalomas sveikatos draudimo fondas ir slinkis į privačius sektorius yra akivaizdus. Dar čia ponas Dundulis planuoja atsidaryti savo kliniką rudenį Vilniuje savanorių prospekte, tai aš nežinau, tada ta prasme viešasis sektorius. Jūs sakot slinktis, o ligonių kasos sako, kad vykdomus vagystės. Čia tas pats? Ne, čia ne tas pats. Ligonių kasos, ačiū Dievui, kad dabar jo susizgrybo. Nes dabar jas tiesiogiai palėtė reformą ir iš tiesų pavasario sesiją teritorinių ligonių kasų nebeliks, bus įvykdyta eilinė centralizacija, liks tai valstybinė ligonių kasa. Mes apie tai kalbėjom, bet manau, kad žiūrovam dar yra prasminga priminti. Konkursas bus jau paskelbtas ir vadovas bus renkamas vieniem metam. Tai yra padaryti juodus darbus ir išeiti. Ir dingsti. O šefuoja, nors... O kodėl taip trumpai? Ligonių, nu tai, ta prasme, Mauras turi padaryti savo darbą, be abejo, bus pasirinktas tas, kuris aklai vykdys, jam bus be abejo, ta prasme, pamokėta, kad jisai nekalbėtų ir jisai nueis nuo arenos. Ir dar įdomiausias dalykas. Taigi, kad čia naujausia reforma bus tokia. Taip, o dabar pavasario sesijoje yra sveikatos reikalų komitete, jau visas projektas
projektas ir sveikatos reikalų komitetas Seimo svarstys, o po to pavasario sesijoje Seimas turi tą priimti. Tai konkursas paskelbtas, bet esmė ta, kad visą laiką valstybinių ligonių kasų vadovų buvo konkursą vykdė sveikatos apsaugos ministerija, nes yra VLK samo pavaldume. Dabar konkursą šefuos pati Ingrida Šimonytė. Ir tai yra, daugiau tvarkos? Nu, apie Šimonytės tvarką, tai jau mes truputį užsiminėjom. Tai, bet jūs gal jūs vat, kažkaip nemėgstate tos partijas, tu jūs taip šnekat. Aš ją labai labai mėgstu, bet aš nemėgstu, ką jinai daro. Nes jinai skurdina Lietuvą, apvaginėja Lietuvos žmonės ir stumia Lietuvą Rusijos Putino glėbin Kremliaus. Tai yra trys dalykai, kurie nuo aš tokiai politikai negaliu pritarti ir su ja taikstytis. Žiūrėkit, dabar, taip, tai ką jūs uždavė, tai nu paimkim Nordvėj, Kardiolitą, InMedica, Afidėja, Baltijos Amerikos klinika. Čia tai, privačios įstaigos. Privačios įstaigos, kurios susiurbė privalomo sveikatos draudimo fondo liūto dalį pinigų. Dabar jeigu paimsim šitas ponas Paškevičius, jisai nieko nežino, nieko negirdi, negirdėjo, nematyti ir šitą, tai